Rilsai. Koncentruokime ties tais rilsais, kuriuos darome su tikslu pakviesti į renginį, į gyvą užsiėmimą. Reiškia, to rilso paskirtis yra dvejopa. Viena paskirtis yra suteikti kažkokią tai esminę bazinę informaciją žiūrovui, o kita paskirtis yra išnešioti plačiai informaciją po socialinį tinklą. Nes rilsas, jeigu kalbėsim apie Facebooką, tai yra turbūt vienintelė priemonė, kurią robotas paima ir rodo plačiai. Jeigu žmonės jį žiūri, tai jisai plačiai įskleidžia. Ir skleidžia ne tik sekėjams, skleidžia visiems. Ir vienas iš rilso parodymų, kuriuos aš visą laiką seku, kai rilsą paleidžiu, aš žiūriu, kiek procentų rilsą matė, pavyzdžiui, ten 10 tūkstančių ten ar kažkiek tai žmonių, ten ar 100 tūkstančių matė rilsą. Ir aš žiūriu, kiek tame skaičiuje buvo sekėjų ir kiek buvo nesekėjų. Ir laikau, kad visai neblogas rezultatas, kada 70-80 procentų yra nesekėjai ir 20-30 procentų yra sekėjai. Jeigu rilsas pasklinda labai plačiai, tai sekėjų gali būti ten belikę tik tai 1-2 procentai, o visa kita nesekėjai. Tai čia jau toksai virusinis rilsas, kada eina labai plačiai, pavyzdžiui, sekėjų ten yra, tarkim, puslapį 20 tūkstančių, o rilsas eina 1 milijoną peržiūrų ar daugiau, ir tada jau sekėjų lieka tik tai tenai 0, kažkiek tai procento ir visa kita žiūri nesekėjai. Tai va, rilsas tuom yra patrauklus, kad jisai neša informaciją labai plačiai į tinklą ir daug žmonių gali pamatyti, ir to pasakoje, jeigu jie susidomi tuo, jie ateina į puslapį, į profilį, iš kurio yra išėjęs rilsas, ir tampa naujais sekėjais. Pastebėjau tokią tendenciją, kad jeigu rilsas yra sėkmingas, jeigu per pirmą parą labai gerai startuoja ir labai gerai renka reakcijas, komentarus, pasidalinimus, peržiūras, tai kaip taisyklė tą dieną pasipildo labai daug profilio sekėjų. Tačiau mes ne visai apie tai dabar kalbam, mes labiau kalbam apie tą rilsą, kuris skirtas yra pakviesti į gyvą renginį, į gyvą susitikimą, į gyvą užsiėmimą. Tačiau rilsas yra rilsas ir mums svarbu, kad jisai plačiai sklistų, mums svarbu, kad nesekėjai jį matytų, ir mums svarbu yra sudominti žiūrovus, suintriguoti šiek tiek, parodyti jam naudą, kad jie priimtų sprendimą ateiti. Ne tik tai pažiūrėtų, bet priimtų sprendimą ateiti. Ką aš manau reikėtų integruoti į rilsą, kad ateitų sprendimas ateiti? Tai rilsas turėtų turėti 2 dalis. Tai viena dalis yra kvietimas ateiti ir tokia bazinė informacija, kur žmogus yra kviečiamas. Visą laiką, kaip darom rilsą, nepamirškim, kad darysim ir postą. Surašysim poste visą informaciją, data, laikas, vieta, diena, dar parašysim kažką tai, kažkokių tai argumentų, pagrindimų, dėl ko reikia ateiti, parašysim, kas vedantis žmogus yra, pristatysim jį išsamiau, jeigu reikia, ir aprašysim, kuo jis užsiema, kokią jisai patirtį turi. Visą tą informaciją galim palikti postui. O rilse gali būti tik tai bazinis pakvietimas, pavyzdžiui, kviečiu į tokį renginį, ar kviečiu į tokią popietę, kviečiu į tokį seminarą, kuriame panagrinėsime tai ir tai. Ir užtenka, mano manymu, rilsui to užtenka. Kviečiame į turto popietę, kurios metu detaliai panagrinėsime nekilnojamo turto objektų, įstatyminę reguliaciją ir naujoves. Ir dar viena dalis, mano manymu, turėtų būti rilse, tai kokia nors naudinga mintis klausytojui. Dauguma nekilnojamo turto pirkėjų turi viziją. Įsigytą nekilnojamo turtą Tenerifėje naudoti patys ir nuomoti jį turistams. Tačiau dalyje nekilnojamo turto objektų trumpalaikė nuoma yra nelegali. Tarkim, kviečiame mitybinį renginį, mitybinį seminarą. Ir iš karto galime duoti jam kažkokią tai labai naudingą mintį. Vieną mintį, vieną vienintelę.
tarkim pasakyti, kad esminį sveikatos pagerėjimą pasiekėme tuo, kad atsisakome cukraus, sėklų aliejų ir stipriai perdirbtų produktų. Ir tai padarydami pasiekėme jau 90% rezultato. Va taip tą mintį galime ir sudėlioti, kad pirmas žingsnis sveikatingumo kryptim, kuris padaro 90% efekto, tai yra 3 paprastų dalykų atsisakymas - cukraus, augalinių aliejų ir perdirbto maisto. Ir va tokios vienos minties, manau, kaip įžangos užtenka ir po to jau gali sekti kviečiu į susitikimą, kuriame detaliau panagrinėsim ar giliau panagrinėsim mitybinius klausimus, jau čia galima pasakyti ir kokios krypties ten, pavyzdžiui, low carb, ar veganiškos, ar dar kažkokios tai mitybos klausimus. Galime Reelsą pririšti prie konkrečiai to renginio ir pasakyti, kad susitikimas vyks penktadienį, sausio 13 tenai dieną ar kelintą, 17 valandą ten ir ten. Galime tos informacijos ir nepasakyti. Galime padaryti tokį Reelsiuką, kuriame eina naudinga mintis, pakvietimas, nesakant jokių datų, laikų ir vietų. Ir tada tą Reelsiuką galėsim panaudoti daug kartų, kviesdami į renginį, vat būtent šitokį renginį. Ir šiemet, ir kitais metais, ir po pusmečio, ir Lietuvoje, ir Tenerifėje, ir dar kažkur tai. Ir visą esminę informaciją pridėsime poste. Tai va toks mano yra požiūris, kaip turi atrodyti Reelsas, kada mes kviečiame į kažkokį tai renginį. Kodėl sakau, kad reikalinga yra naudinga mintis? Pagal save, sprendžiu pagal save. Man labai pačiai nepatinka, jeigu yra slepiamas turinys ir prekiaujama turiniu. Kaip sakoma, nori sužinoti, tada ateik. Kada ateini, jeigu nori sužinoti esminį informaciją, tada pirk. Man labai nepatinka toksai stilius ir aš visą laiką stengiuosi nedirbti tokiu stilium. Ir aš negalvoju, kad turi būti prekiaujama turiniu. Turinys šiai dienai yra pasiekiamas lengvai ir visur, ir kiekvienas raštingas žmogus jį gali pasiekti per YouTube'ą, per Facebook'ą, per mokslinius straipsnius, per visur kitur. Pačio susitikimo nauda yra neturinio prasmėje, man atrodo. Man atrodo, pačio susitikimo nauda yra pabendravime su ekspertu, uždavime klausimų, išgirdime įžvalgų, padalyvavime diskusijoje, susitikime su bendraminčiais, pamatėme, kuo gyvena kiti žmonės, kokie klausimai jiem kyla. Tokia, sakyčiau, akademinė yra nauda, ne vien turinio nauda. Jeigu reikia tik tai turinio, tai turinys, mano manimu, yra visiškai ne problema. Ir aš pati neturiu tokios idėjos, kad reikėtų prekiauti turiniu. Ir dėl to dažniausiai tiem, kuriem padedu daryti Reelsus, irgi skatinu juos neprekiauti turiniu, neprekiauti kažkokią tai žinutę, o sudominti tokiais gilesniais dalykais. Ateik, pabūk tarp bendraminčių, pakalbėk su ekspertu, užduok savo klausimus, išgirs, kokie klausimai kyla kitiem, gal tau tokie klausimai net nekyla, kaip kyla kitiem, o gal jie tau nemažiau svarbus. Tai va, dėl to siūlau, kad iš karto parodyti savo atvirumą, savo prieinamumą. Aš žinau tą turinį ir aš jį mielai jums perteikiu ir imkite ir naudokite. Ir net jeigu neteisite pas mane į tą renginį, vieną naudingą mintį jūs turėsit. Ir jeigu turiu kažkokią tai naudingą mintį, pačią naudingiausią, aš ją paleidžiu į kvietimo Reelsą, kuri man atrodo pati naudingiausia, kažkoks tai niuansas, kurio nepagalvojom, ar ne, kažkoks tai svarbus, arba kažkokie 3 svarbiausi dalykai, padarant kažką, ar 5 svarbiausi dalykai, ar 2 svarbiausi klausimai, kuriuos reikia atsakyti, ką nors prieš ką nors pradedant daryti. Nes pakvietimas gali būti įvairiausią renginį, mitybinį, sportinį, investavimo, grožio, finansų, kur tik tai norim, ar ne. Ir kažkokia tai mintis, kuri bus naudinga jau klausančiam Reelsą, jinai iš karto pakels to žmogaus vertę, kuris kviečia ateiti pas jį. Aš taip galvoju.
Galvojate kitaip, darykite kitaip, viskas okei. Visi turim savo nuomonę. Bet aš galvoju, kad reikia atiduoti vertingo turinio jau pačiam rilse. Ir atiduodant vertingo turinio, ko mes galim tikėtis? Kad klausantis rilsą žmogus, jisai pasijaus gerbiamas. Jisai pasijaus gerbiamas, pajaus, kad su juo dalinamasi. Jeigu jisai tą informaciją palaikys teisingą, jisai pasidalins tą rilsą savo profilyje, jisai pasidalins tą rilsą savo grupėje, jisai komentarę parašys savo draugo vardą ir užtagins jį, kad ir draugas ateitų, paklausytų. Jisai galbūt net užduos klausimą, jisai galbūt net pasakys savo nuomonę komentarę. Ir visi tie dalykai, jie jau pradeda diskusiją, jie skatina algoritmą plačiau skleisti tą informaciją. Ir mes turim kelias naudas iš karto. Mes pakeliam savo vertę, mes parodom žmogui pagarbą, mes parodom to renginio, į kurį jisai ateis vertę, kad renginyje bus vertingos informacijos. Va čia per tas kelias sekundės jau mes pasakėme vertingą informaciją. O kai ateis renginį, žmogus iš karto daro prielaidą, kad bus daugiau tos vertingos, išvalytos, koncentruotos informacijos. Taip pat mes pasiekėme tai, kad mūsų ta žinutė, jinai bus plačiau skleidžiama ir galbūt jau jinai bus auditorijos gyvai sutinkama. Ir visi tie dalykai mums yra vertė. Jeigu mums pavyksta padaryti intrigą, jeigu mums pavyksta sudominti žmogų, jeigu jisai negalėjo ateiti į tą renginį tą dieną, tai gal jisai atėjo į mūsų profilį ir pradėjo mus sekti, gal jisai lauks kito renginio, į kurį galės ateiti, arba gal jisai paieškos mūsų kitos medžiagos, gal mes turim kažkokį tai produktą sukūrę, kurį jisai galbūt norės įsigyti. Įvairiausia nauda yra tada, kada ir tu pats duodi naudą. Jeigu pats duodi naudą, tai gali tikėtis naudos atgal. Taigi, vertinga informacija ir pakvietimas. Pagal mane tai yra 2 būtinos, privalomos dalys ir daugiau, mano manimu, dalių rilse nereikia. Ir labai gerai, jeigu tos dalys įsitenka tarp 15 ir 30 sekundžių, jos yra išvalytos, išgrynintos, be perteklinės informacijos. Nereikia skubėti kalbėti, kad per mažą laiko vienetą pasakyti daug. Pasakysiu daug per 30 sekundžių, ką galėčiau pasakyti per minutę ir paleidžiam tokį kulkosvaidį, prašom ateikite tada, tokią valandą į ten, sužinosite labai daug, jums bus labai naudinga, bla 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 bla. Ne, nereikia taip. Kaip normaliai kalbate, normaliai pasakot savo tempu, uždedat akcentus, kur yra svarbu. Geriau tų žodžių mažiau, sakinių mažiau, pastraipos mažesnės, bet pasakyti aiškiai, suprantamai, būti savo kailyje, būti savim. Ir pagal mane tai yra tokie esminiai dalykai. Jeigu taip suakcentuoti, tai laikas 15-30 sekundžių, 2 dalys, tai naudingoji dalis ir kviečiančioji dalis, rilsas nepergrūstas informacijos, neužmirškim, kad yra postas, kuris susakys visą informaciją, bet to ant rilso dar galima uždėti užrašiukų. Tiesa, dar vienas labai svarbus dalykas, subtitrai yra būtini. Subtitrai yra būtini, nes didžioji dalis rilsų yra klausoma be garso. Žmogus kažkur ligoninės priimamajam, troleibuse, autobuse, šalia miegančio partnerio lovai, klauso rilsus be garso, pamato sudominančią informaciją ir seka subtitrus ir perskaito subtitrus, arba netgi užsisaugo tą rilsą ir kada gali paklauso jį su garsu. Tai subtitrai yra būtini. Dabar pakalbėkim šiek tiek apie techninius dalykus. Rilsas filmuojasi vertikaliai, ekraną telefono reikia laikyti, pilnai galima daryti jo su telefonu, vertikaliai. Ir stengtis filmuoti taip, kad jeigu kalbame, kad mūsų galva būtų, kaip čia dabar tiksliai įsireikšti, gal ne nuo to pradėsiu. Reikia ekraną padalinti į 3 dalis. Nuo viršaus paimti 25% ir nuo pačios 25%. Va šita ekrano dalis, po 25% viršų yra pačioj, jinai turi būti kuo mažiau apkrauta. Tenai neturi būti nei mūsų galvos kalbančios, nei subtitrų, nei užrašų. Jinai mums yra nesvarbi.
Va dabar, pavyzdžiui, kaip aš sėdžiu, ar ne, tai va atskirkim dalį, va čia, kur yra mano maikutė, ir va čia va gabalas dalies virš galvos, jinai yra tarsi niekieno žemė. Va čia, kur dabar yra mano galva, ar ne, 50% ekrano, jeigu čia 25% palikom ir čia 25% palikom, tai 50% ekrano, va čia va yra. Tai va reikia stengtis, kad mano ta kalbanti galva ir atsidurtų viršugalvis ties tuo 25%, kurie aš paliksiu tuščiai iš viršaus. Kad va tam 50% ekrane aš va taip ir atsidurčiau. Nes va čia, va šitoj vietoj, aš turėsiu uždėti subtitrus. Pusiau savo ant kaklo, pusiau savo ant maikutės. Čia apačioje aš negaliu judėti, aš turiu uždėti juos čia. Ar ne? Ir kad jie man neužsidėtų ant galvos, ar ne? Aš čia galėsiu uždėti kažkokį, jeigu dėsiu į Facebooką, tą Reelsą aš galėsiu uždėti kažkokį papildomą užrašą. Čia viršui, bet jeigu aš jį uždėsiu per aukštai, jisai taip pat susipjaus su tokiais programiniais užrašais, kur rodoma iš kokio profilio ateina Reelsas ir taip toliau. Tai reikia va tą įvertinti. Ir čia dažniausiai bus aprašymas pasidalinimo metu, tai čia programa pridės visokių ženklų, kurie trukdys mūsų vaizdui. Tai va, toksai padalinimas. Dabar du svarbus dalykai. Kaip jau sakiau, užrašai, kurie atsiras, jeigu dirbsiu Facebook'e. Jeigu dėsiu į Instagramą, Instagramas iškirps kvadratą. Ir būtent jis iškirps centrą, jis iškirps tą 50%, tik tai. Tai mano subtitrai turi patekti ir aš turiu patekti. Tai va tas dėl to 25 ir 25 reikia palikti. Ir dedu į Facebooką, čia dar galiu kažką tai į Facebooką truputį pabandyti įdėti, o Instagramą viskas, va tiek ateis iš vidurio, ar ne? Jeigu filmuojam vertikaliai, kaip sakiau, Facebookas paims vertikalų, YouTube'as paims vertikalų į savo shorts, o Instagramas išsikirps kvadratą. Tai dėl to va reikėtų įvertinti tą 25, 50, 25 taisyklę vertikaliam filmavime. Tai techniškai Reelsas turi atrodyti taip. Jeigu norim uždėti kažkokius užrašus ir jeigu mum yra nesvarbu, kad tie užrašai dings Instagrame, tai galim panaudoti tos 25%, uždėti kažką. Aišku, čia šone galima dar kažką uždėti, tos montavimo programėlės, jos kaip taisyklė leidžia labai daug visokių galimybių, tai ten galim prikišti visos daug informacijos, bet tą pagrindinį vaizdą reikia stengtis išlaikyti. Subtitrus reikia dėti pakankamai ryškius, pakankamai aiškius. Čia santūrumas ir kuklumas nėra ta taisyklė, kurios reikia laikytis. Tegul būna jie spalvoti, tegul būna jie šiek tiek judantis. Reikia, kad atkreiptų dėmesį. Aš bandžiau visai. Bandžiau santūrius dėti subtitrus, bandžiau dėti tokius stiprius, spalvotus, kičiškus ar ne, tai va tie kičiški geriau veikia negu tie santūrus, gražus, tokie rimti, intelektualūs subtitrai. Tai žodžiu, kičiukas šiuo atveju labiau pritraukia, lengviau yra skaitomas ir kiek kalbėjau su žmonėm, dažniausiai jie irgi tai pabrėžia, kad taip yra geriau. Šitoks variantas yra geresnis. Tai va, trumpas, su subtitrais, jeigu reikia dar uždedam užrašų ir va taip gali atrodyti Reelsas. Tai va taip aš matau kviečiamą į Reelsą. Tokius reikalavimus jam keliu kviečiamajam Reelsui.